Čia žinių radijas. Atspari visuomenė. Laida Atspari visuomenė remia Medijų rėmimo fondas. Sveiki, žinių radijo klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Tyrimai rodo, kad Lietuvos gyventojai tiki, jog gali kritikuoti valdžią, visgi neįtin pasitiki savo gale veikti politinę sistemą. Vis dažniau iškyla naratyvas, kad balsai rinkimuose neva yra klastojami, paaiškėjus rezultatams, žmonės išsako abejones, ar jų balsas svarbus ir reikšmingas, galbūt geriau iš vis nedalyvauti rinkimuose. Vis dažniau siejama ir abejonė, ar politikai atliepia rinkėjų prašymus ir lūkesčius. Kokios priežastys tai lemia, kas galėtų sklaidyti šias abejones? Kiek ir kaip šalies gyventojai gali veikti politiko, gal esame nebeveiksmingi. Skirtumus galima stebėti ir amžiaus grupėse. Vyresni žmonės balsuoja aktyviau, bet mažiau tiki, kad išties gali paveikti politiką. Na, o jaunimas vangiai balsuoja rinkimuose, bet lengviau telkiasi į demonstracijas, išreiškia politinę kritiką socialiniuose tinkluose ir pasirašo peticijas. Tai kodėl egzistuoja ir kartų skirtumai, kokias tendencijas brėžia jaunimo suvokimas ir ar galim vis dar paveikti politiką. Apie tai mes šiandien diskutuosim. Kaip visada šioje laidoje laukiam ir jūsų klausytojų klausimų ar pastebėjimų, rašykit drąsiai į žinių radijo programėlę. O aš sveikinuosi su laidos pašnekovais, kartu su mumis Vytauto didžiojo universiteto profesorius Gintautas Mažeikis. Sveiki. Sveiki, gyvi. Ir taip pat Mykolo Riomerio bei Kauno technologijos universitetų profesorius Andrius Bielskis. Sveiki. Labas rytas. Kaip jūs, ponia Mažeikį, tą Lietuvos gyventojų politinį veiksmingumą įvertintumėt? Išrenkam ir užsimerkiam, nebekreipiam dėmesio, ar visgi išrenkam, sekam ir tuomet kažkaip bandom paveikti, kągi ten politikai daro tame Seime, pavyzdžiui? Na, pirmiausia, vyresnioji karta vis dar įsivaizduoja, kad yra viena tauta ir vienas protas. Kai viena tauta ir vienas protas egzistuoja, tai tada ir vienas lyderis turėtų būti. Ir štai tada jiems keista atrodo, kaip dėl to vieno lyderio nesutariama. Ir štai čia atsiranda pirma problema. Tuo tarpu jaunesnės kartos nebeįsivaizduoja tokio dalyko, kad turėtų būti vienas protas, vienas lyderis, viena tauta. Ir čia, aišku, prasideda politikams problema, kad kai kas nors kviečia visos tautos vienybės ar dar panašių dalykų vardu, tai jaunimas nereaguoja į tai, todėl kad jokios vienybės nėra ir būti negali. Kai vyresnioji karta apie tai galvoja. Antras dalykas yra tai, kad pas mus yra, sakyčiau, nuvertintos charizmatinės asmenybės, nes manoma, kad būtent biurokratinis legitimavimas, tai yra toks teisinis legitimavimas visų veiksmų turi dominuoti, o jo problema yra tokia, kad šitie vadinamieji valdininkai, biurokratai ir visas milžiniškas Lietuvoje esantis aparatas, jis įsivaizduoja, kad jis pats gali viską spręsti ir juo labiau, kad gyventojai jiems deleguoja tokią teisę. Tai todėl tai natūralu, kad čia dar Maksas Weberis pastebėjęs yra, kad jie pamažu pradeda perimti gyventojų laisvės. Tai yra, jūs patys nebespręsite, negalite apsispręsti, už jūs nuspręs yra kažkokios tai išrinktos tarybos, patvirtintos tarybos komitetai, įstatymai ir taip toliau. Ir tada žmonės netenka iniciatyvos ir nebevertina vadinamų tokių nihilistų, charizmatinių asmenybių, kurios norėtų sulaužyti šitą biurokratinę sistemą. Ir jos tampa nebeįtakingomis. O juo labiau, kad dar galvo, tos charizmatinės asmenybės vis dar nori atstovauti visą tautą, o ne kažkokią tai grupę ir kovoti dėl jos teisų. Tai sakyčiau, toksai šiuo metu yra didelis mentalinis disbalansas, nesuderinamumas. Ir tą nesuderinamumą palaiko lietuviška propaganda apie vieningą tautą, vieningą dvasę, vieningą protą. Dar prie tos charizmatinės asmenybės liekant, jūs turite omeny, kad rinkėjai neįvertina charizmatinių asmenybių? Charizmatinės asmenybės, jos vis dar nori atstovauti visą tautą. Tai, sakykime, na, tarkime, Žemaitaitis vis dar nori atstovauti visą tautą. Jis nemano, kad jis atstovauja tik vieną burbulą ir atstovauja kažkokią tik vieną grupę. Jo idėja yra apginti visus. Ir prezidento Gitano Nausėdos idėja irgi yra apginti visus. Tai sukuria labai didelę iliuziją apie tai, kad mes iš tiesų esame vieningi ir tos mažesnės charizmatinės asmenybės
nėra matomos, kurie ten kovoja tik tai už vienos grupės, sakykime, na, tarkime, tų pačių kokio nors genderinio judėjimo arba ekologinio judėjimo aktyvistas, jis nebėra matomas kaip reikšminga asmenybė, todėl kad už ką jis kovoja, na, už švarų vandenį ir orą, pagalvosičiau, šitas už visą tautą. Pone Bielski, jūs panašias priežastis matytumėt ar dar kažkom papildytumėt? Priežastis neveiksmingumo. Aš galbūt kitaip interpretuočiau. Aš sakyčiau, kad na, yra taip, yra tas skilimas ne, tarp visuomenės ir politikų. Natūraliai jisai susidaro, bet aš sakyčiau, kad aš tai manyčiau, kad na, ypatingai politinė kairė, jeigu mes, aš visada pirmiausiai, na, dėl to atitrukimo tarp visuomenės ir politikų, dažnai kaltinu politinę kairę, ne, dėl to, kad politinė kairė, jeigu mes žiūrim istoriškai, visada buvo, turėjo populizmą ir čia, beje, Lietuvoje šitas terminas yra labai neteisingai vertinamas ir suprantamas kaip išimtinai tik tais blogas dalykas. Ne, kiekviena partija siekia tam tikro populiarumo, populizmo, bet klausimas yra, koks tas populizmas yra. Ne, viena dalyka, na, yra įvairios studijos apie populizmą, ypač 20 amžiaus pabaigoje prasidėjusios, kurios, na, traktuoja tą populizmą pakankamai siaurai, bet jeigu mes žiūrime, na, ilgesniame procese, tai tas populizmas iš tikrųjų yra teigiamas dalykas, ypač ateinantis iš politinės kairės, iš socializmo tradicijos. Tai politinė kairė visuomet buvo socialinis judėjimas. Ir didžiosios bėdos, aš sakyčiau, ta legitimacijos krizė apskritai vakarų Europoje arba vakaruose prasideda 20 amžiaus, na, antroje pusėje, ypač, tarkime, na, taip grubiai tariant, 8 dešimtmetį ir jo pabaigoje, kuomet na, ta socialistinės partijos nustoja iš esmės buvusios arba socialdemokratinės partijos Europoje nustoja buvusios socialiniai judėjimai. Nustoja būti socialiniai judėjimai, kurie suburia žmonės. Ir tada iškrinka, taip sakant, ta politinės kairės ir politinės dešinės skirtis, politinė dešinė ir politinė kairė supanašėja. Ir tada atsiranda galimybė iš tikrųjų iškilti tai, ypatingai dešiniam populizmui, kurį mes matome. Ir tarkime, jūsų įvadinėme laidos pristatyme jūs paminėjot, kad daugėja žmonių, kurie tiki, kad rinkimai yra klastojami. Na, tai čia yra mada, absoliučiai ateinanti iš, tarkime, iš JAF, ar ne, iš Trumpo. Ir aš kalbuosi, tarkime, su žmonėmis, kurie yra išsilavinę, bet tas trumpizmo elementas labai stipriai jaučiamas. Kitaip tariant, tai, ne, tiek Bidenas, tiek Trumpas yra vienodi. Mano požiūriu, jie nėra vienodi, ne, dėl to, kad taip, Bidenas nėra kažkoks nuostabus ten mesijus, kuris ateis ir išgelbės Amerikos visuomenę, bet na taip, jis negriauna demokratinių institucijų, tuo tarpu Trumpas abejoja ir griauna demokratinės institucijas. Ir tie populistai kiti ir ta mada nuvilnyja per visą Europą. Ne? Ateina, tarkime, mes girdime, kas vyksta Vokietijoje, alternatyva Vokietijai, AfD, taip sakant, ateina vis ypač rytų Vokietijoje tampa vis populiaresnė. Tai visi jie būtent ateina iš to nepasitenkinimo ir pritraukia, na, tas klasikinis toks neofašistinis judesys, kuomet ksenofobinės, baimę kurstančios, revanšizmą kurstančios politinės jėgos apeliuoja
į darbininkus, kurie, na, į paprastus žmonės, kurie sunkiai galą su galu suduria ir tokiu būdu, na, grįžta tas, taip sakant, tas toks fašizmo baubas iš esmės. Tai. Jūs link tų klastojamų rinkimų pasukot pokalbį, ponia Mažeikė, apie tuos klastojamus rinkimus mes dabar labai daug girdim iš įvairių partijų, netgi Seimo rinkimų programuose, kai kas yra nurodęs, kad na, reikia kaip įmanoma labiau tą skaidrumą užtikrinti, nežinau, kokiu tenai būdu tai įmanoma padaryti, bet gal iš tiesų reikia kažkaip na, persvarstyti, kad jeigu jau toks naratyvas, kuris veikiausiai yra atėjęs iš JAV, pradeda klestėti Lietuvoje, gal reikia kažkaip tai atliepti ir tai sureaguoti na, ir pademonstruoti, kad tikrai neklastojami tie rinkimai. Na, to dalyko lengvai nepadarysi ir neįrodysi, bet kadangi jau Andrius paminėjo čia Vokietiją ir Vokietijos alternatyvą, Alternative für Deutschland, AfD, ir kuri ten kyla nesmarkiai, bet po truputį įgauna jėgų ir žinoma, jų ten aktyvizmas yra analizuojamas, tai jis atitinka, bent jau aš taip interpretuoju, ką ir aš kalbėjau, tai reiškia, kad Vokietijoje yra hiperbiurokratija. Biurokratija, kuri pati savaime pretenduoja būti protu, kvalifikacija, kompetencija, žinojimu, visa kuo. Ir jiems atrodo, kad jie tiksliai ir teisingai paskirsto balsus. Žinoma, kad jiems atrodo, kad jie nepadirbinėja ir nefalsifikuoja šitų balsų. Tačiau jų elgesys netitinka emocinių gyventojų lūkesčių. Gyventojai tikisi, pavyzdžiui, tokio dalyko, kad štai atvažiavusių migrantų kiekis, jų nusikalstamumas, regimas nusikalstamumas arba išpūstas, išgalvotas nusikalstamumas, sumažės jų emocinės aspiracijos, jų lūkesčiai, yra tokie, štai ateina po to biurokratai, sako, viskas buvo ne taip ir viskas ne šitaip. Ir kiekvienas žmogus matuoja savo mažyčiame burbule ir šito mažyčio burbulo lūkesčių biurokratų paskelbti rezultatai netitinka. Tas mažytis burbulas, nesuprasdamas, kad pasaulis yra įvairus ir vis dar tikėdamas, kad egzistuoja vienovė, mano taip, jeigu mūsų burbule mes visi galvojame prieš migrantus, tai vadinasi dauguma Vokietijos galvoja prieš migrantus. O ką mums skelbė rinkimų šitie visi išrinkti biurokratai, jie skelbė, kad mes pralaimėjome eilinį kartą. O laimėjo kas? Laimėjo tie, kurie palaiko šitos migrantus iš čia. Žinoma, kadangi mūsų protas ir visų protas yra tas pats, žmonės galvoja, daro tokią loginę klaidą, tai tada iš tokio atveju atsiranda nepasitikėjimas. O šitas nepasitikėjimas yra labai naudingas minėtai AfD, Vokietijos alternatyvai, todėl kad jie sako taip, taip, jie sukčiauja, jie apgaudinėja ir kuo daugiau jie šaukia, kad mus apgaudinėja, tuo daugiau susirenka minėtų protesto balsų. Ir šitaip gali auginti savo populiarumą. Ir čia yra, kaip tik minėjau, tokia problema, kad jį visą laiką egzistuoja šita problema, kaip suderinti biurokratinį protą su emocingais karizmatiniais lyderiais. Bet jeigu jų to dalyko nesutapatinė, tai tuoj pat gimsta konspiracijos teorijos visuomenėje. Kad galų gale šitie biurokratai užgrobė valdžią, žinoma, valdininkai užgrobė valdžią, kaip nori pasiskirsto, ir tada mes juos tenais nuversime ir sutvarkysime, ir visuomenė pradeda keisti iš vidaus, kol galų gale pasirodo tikras, stiprus charizmatinis lyderis, kuris jau nėra koks nors mažuliukas savo kaimo vadovas, o iškyla iki tokio Trumpo. Tik tai Trumpas, aš nesu tikras, kad jis iš tikrųjų sugebėtų daryti kokią nors socialinę revoliuciją. Jis man toks veikiau pasipūtęs povas atrodo. Bet kita vertus, jis ne Kalvinas ir ne Liuteris kelbintis protestantizmą, ne Mao ir ne Leninas. Jis nevers aukštyn kojom, bet kas jį ten žino, kas jam užplauks arba jo padėjai. Bet taip yra kaitinama visuomenė. Taip visuomenė yra įkaitinama, kai yra perteklinių būdų prižiūrima ir žmonės praranda supratimą, kad jie patys gali padaryti kažką tai visuomenėje, be to, kad juos kas nors persekios, skus, į
įpareigos, sankcionuos, žodžiu, seks kiekvieną akimirką, sius tau raštus, į kairę į dešinę šaunam. Ir tai yra visuomenės laisvių mažėjimo efektas. Tai yra paradoksalu. Per didelis reglamentavimas sumažina visuomenės laisvės. Labai didelis reglamentavimas labai smarkiai sumažina visuomenės laisvės. Ir nors tas laisvių sumažinimas atrodo labai protingas, nes protingi žmonės sprendė, bet galų gale tai tu nieko negali padaryti, negali kvailysčių padaryti, negali alternatyvų padaryti. O tos kvailystės alternatyvos yra tiek pat mums reikšmingos mūsų gyvenime, kaip ir tie labai rimti ir protingi atrodantys dalykai. Galų gale pradeda sankcionuoti net juokavimus ir tada sako, aha, šitaip negalima juokauti, šitaip negalima juokauti, šitaip šaipytis negalima. Tada paprastas žmogus galvo, o kas jam belieka kalbėti? Ką jis gali padaryti? Jis net prie butelio gali pradėti bijoti šnekėti vienas su kitu. Taip įkaitina. Tada kas tą įkaitintą visuomenę gali pasičiupti ir kas gali vesti? Ir čia prasideda kova, žinoma, tų partijų, kurios dar jaučia šitą alsavimą. Ir čia Andrius paminėjo neatsitiktinai, čia atskiras klausimas, kodėl dešinieji, ultradešinieji greičiau pajunta šitą alsavimą, nei, tarkime, kokie nors ultraliberalai, pavadinkime tokie, arba ultrakairieji. Aš čia ne apie Andriaus aktyvumą, aš tiesiog teoriškai vardiju ultrakairieji. Tai vadinasi, kažkurie tai turi, kažkas gali pajusti šitą alsavimą. Pajunta šeimų maršas šitą alsavimą. Jie jį pradeda jausti, kad gaudžia ten viduje žmonės, nepatenkinti ūkininkai, kuriems reglamentuojama, kur traktorių statyti, kur nestatyti, antraip negausi paramos. Tai šitaip, tai jis šitą dalyką jaučia ir žinoma išpučia, šitas burbulas yra išpučiamas toj pat. Ir tik kitas dalykas, kaip politologai pastebi, kad šitos tie, kurie tą nepasitenkinimo, sakykime, gaivalą jaučia, jie tarpusavyje ne visada gali susivienyti. Ir jeigu pasižiūrėsime ankstesnius rinkimus, kaip ultradešinieji susiskaidydavo, jeigu juos visus kartu sudėtum, susiskaidžiusios partijas, tai jų būtų virš 20%, jie laimėtų rinkimus. Bet kadangi jie surenka kiekvienas po 3, po 2 procentus, tai jie net nepakliūna į Seimą. Čia atskira istorija. Tai lygiai tas pats galėtų būti su kairėje. Aš čia dabar į socialdemokratus žiūriu ir abejoju, ar jie atliepia šitam nepasitenkinimo gūsiui, kuris yra gyventojų viduje labai įvairus. Iš to, ką aš girdžiu kalbant socialdemokratų lyderius, aš manau, kad jie netliepia šitiems lūkesčiams. O kaip atliepti, tai yra kitas ir sudėtingas klausimas. Daug labai visko pasakyta apie burbulus, kalbant yra šiaip skirtingi burbulai. Vienas burbulas, na, kuris ten kažką palaiko ar turi kažkokią įsivaizduojamą savo doktriną, kalba apie tai, kad klastojami rinkimai ir mes čia nieko nepakeisim, mus kažkas valdo. Kitas burbulas yra tai, ir apie ką kalbėjo ir ponas Mažeikis, apie tai, kad gali tuos žmonės mobilizuoti, pavyzdžiui, protestams. Bet iš esmės tai reiškia, kad žmonės jaučiasi veiksmingi politikai ir protestai, na, turėtų būti suvokiami turbūt kaip geras dalykas, kuris primena politikams, kad štai mes irgi jaučiam savo valdžią ir jūs turite tarnauti mums, o ne atvirkščiai. Taip, da, tai aš manau, kad vis tiek žmonės jaučia, kad jie gali kažkaip paveikti. Aš sakyčiau, kad didesnė problema yra, na, apolitiškumas. Aš bendrauju ir su paprastais žmonėmis ir tu labai matai šitą momentą, kad žmonės mano, kad jie yra visiškai apolitiški ir tas apolitiškumas, na, jisai be abejo apolitiškumas atspindi ir tai, kad pusė, na, žmonių Lietuvoje nebalsuoja, bet ne tik, bet jisai, na, reiškia su tuo, kad žmonės tiesiog mano, kad čia nieko nepakeisi, jokios prasmės, bet šitas dalykas yra taipogi labai pavojingas dėl to, kad, na, mes žinom, tarkim, jeigu mes paimsime Rusijos pavyzdį, tai
Tai čia yra tas toks piliečių apolitiškumas ir atsiribojimas nuo valdžios ir manimas, kad nieko, kad ir ką tu bedarysi, nieko nepakeisi, yra Rusijos modus operandi, visuomenės veikimas, ir kuris leido ateiti tokiam neofašistiniam autoritarizmui dabartinio režimo. Ne, tai jisai tai su tuo turėtų kovoti ir kovoja, be abejo, ir pilietinės visuomenės įvairios institucijos, bet sykiu ir politinės partijos. O ar socialdemokratai iš tikrųjų atliepia į tuos, tuos lūkesčius visuomenė, tai greičiausiai aš irgi sutikčiau su kolega Gintu, kad greičiausiai ne. Mes žinom apklausas, greičiausiai jie bus ta pirmoji partija, kuri turės tą mandatą formuoti, vyriausybė, aišku, daugumos nebus. Ir tada kažkokios tos regionų kairės partijos, tos įvairios turės, taip sakant, sudaryti koaliciją, bet vienokia ar kitokia. Tai aš taip, ta prasme, modeliuočiau visą šitą situaciją. Apie tą mišrumą, kas gali įvykti čia po to, kai įvyks balsavimas Lietuvoje, mes irgi pasikalbėsim, bet tai padarysim iš karto po pertraukos, dabar laikas žinioms. Atspari visuomenė. Laida Atspari visuomenė remia Medijų rėmimo fondas. Grįžtame į eterį ir tęsiame laidą, kalbam šiandien apie tai, ar galime paveikti politiką kartu su Gintautu Mažeikiu ir Andriumi Bielskiu. Ir mes čia sustojom šiek tiek panagrinėję socialdemokratus, ponė Mažeiki, bet jeigu mes žiūrėtume, kad iš tiesų, kaip politologai dabar mėgsta brėžti, bus mišri dauguma, tai galbūt čia ir gerai, nes tarsi rinkėjų daugiau lūkesčių atlieps ir galėsim įsivaizduoti, ką jūs pradžioje laidos kalbėjote apie tai, kad kažkokia vienovė galbūt egzistuoja ir na, žmonės bus mažiau nepatenkinti. Gal mišri dauguma yra tai, ko reikia Lietuvai? Nemanau, kad bus koks nors vienovės pajutimas, todėl kad tikėtina ir mūsų sociologiniai duomenys rodo, kad bus labai įvairus seimas, ir bet kokiu atveju bus reikalinga sudaryti koalicijas, sudėtingas koalicijas, kurias net sunku prognozuoti, kaip jos atrodys. Ir net jeigu socialdemokratai ir laimės šitos rinkimus ir neturės jokios daugumos, nežinia, su kuo darys, nes pasiklausus Blinkevičiūtės, jeigu nesikalbės su konservatoriais, kas yra suprantama, tai tada iš karto klausimas, su kuogi kalbėsis. Jeigu su liberalais nenorės kalbėtis, tai tada su Nemuno Aušra kalbėsis, ar su valstiečiais kalbėsis. Kitaip tariant, tai iš ties yra klausimas ir tų, sakykime, todėl labai sunku spėti. O tų, kurie bus apie 5%, 4,5% nepakliuvę, bet per vien mandatės paklius kai kas, tai ta įvairovė bus dar didesnė. Ir aš netikiu, kad išrinkus Seimą bus pajusta, kas nors pajus kokią nors tautos vienovę. Tai bus eilinį kartą įsitikinta, kad tautos vienovės nebus. Aš noriu priminti, pavyzdžiui, kada vyko reformacija Europoje, tai koks nors jau šia mano minėtas Jonas Kalvinas ar Martinas Liuteris jie nekvietė, taip kad visi krikščionys susivienikime. Jie sakė, ne, yra štai mes tie, kurie tikrai žinome, kaip skamba Dievo žodis, o kiti krikščionys tiesiog nežino, kaip skamba Dievo žodis. Tas vienybės šūkis yra ganėtinai tuščias. Jis suveikia laikas nuo laiko, pavyzdžiui, kai iškyla vienas bendras priešas karo metu. Bet kitu atveju jis beveik niekada neveikia. Jis yra tokia tuštybė. Ir o veikia būtent minėtos apeliacijos į savo rinkėjų grupės ir ypač įsviruojančios, kurie galėtų būti tavo rinkėjus. Ir tai, kad, pavyzdžiui, Remigijus Žemaitaitis, jo naujoji aušara ryja teisę ir teisingumą arba ten, sakykime, Uspaskicho darbo partiją ar kitus bando suryti, tai čia yra natūralu.
Taip kaip jie elgiasi, tai pirmiausia žiūri tuos vyruojančius, ir kurie yra artimiausi, juos ir bando pasisavinti. Tik visada yra klausimas, yra, ar kiek jie išsaugo savo rinkėjus ateityje, tai pirmas dalykas. Ir antras dalykas, kiek ta mobilizacija ir ta charizma, kurią jie patys atsineša, bus paveiki ir kokį laiką paveiki. Tarkime, mes Lietuvoje daug kartų matėme taip vadinamas vienos kadencijos partijas, kurios neištveria net vienos kadencijos, sužlunga praktiškai per 2 metus ar metus. Labai tikėtina ir visi įsivaizduoja, kad su Nemuno Aušra bus tas pats. Čia yra, vadinasi, pliūpsnis aktyvumo ir po to ateis didelis nusivylimas. Nusivylimas būna štai dėl ko, todėl kad tos vadinamos charizmatinės asmenybės ir jų, sakykime, populistinė energetika nesutampa su jų vėliau racionaliais biurokratiniais sprendimais. Jie nesugeba paversti savo gaivalingų vizijų kažkokia tai teisinė veikla, kuri vėlgi kažką pakeis mūsų biurokratinėje aplinkoje. Ir tai yra labai didelis iššūkis būtent populistinėms partijams. Kai tos tradicinės partijos, tokie kaip socialdemokratai, pavyzdžiui, arba konservatoriai, jie mažiau sviruoja, todėl kad po to nesvarbu, ką jie prižada, bet kai ateina į valdžią, jie nors turi kažkokią tai administracinę patirtį. Patirtį administravimo, kaip, sakykime, tas iliuzijas, kurias sukūrė žmonėms, galėtų bent truputį įgyvendinti savo administracinę praktinę veiklą per įvairias ministerijas, potvarkius, ten po įstatyminius aktus, kontrolę, mokesčių sistemą ir taip toliau, tą grandiozinį valstybės mechanizmą, kuris šiuo metu sukurtas. Nors, kaip jau minėjau, visada yra toks kelias, kurį ne visi pasirenka, tai yra didinti laisvės piliečiams ir mažinti kontrolę. Ir jeigu tu didini laisvės piliečiams, mažini kontrolę, tada lyg tai ir turėtum būti mažiau atsakingas už įgyvendintus veiksnius. Bet mūsų Lietuvos piliečiai nėra įpratę būti atsakingi patys už visą ką. Jie vis dėlto tikisi, kad štai aš išrinkau valdžią, tai dabar tegu jie padaro savo darbus. Ir čia yra bėda, kurios aš nematau, kad galima būtų 1, 2, 3 ją ir įveikti. Aš manau, kad tokioje marmalinėje daugybės partijų ir kaitos mes dar ilgą laiką gyvensime. Ko netims iš Nemuno Aušros ir ką sako ir dešinieji apžvalgininkai, jeigu taip galima sakyti, dialogą tikrai sugeba su visuomenė megzti Žemaitaitis. Ar jūs sutiktumėt, na, vėlgi kreipiant tą temą prie veiksmingumo ar apie tą, kad, na, mažinam kontrolę, didinam laisvę, iš esmės parodyti, kad piliečiai yra veiksmingi, yra tam tikra Žemaitaičio strategija ir būtent tai jį ir kelia į viršų? Na, tai taip, tas protesto balsas iš tikrųjų, na, jis mobilizuoja ir suteikia tam tikras, na, galias arba galių iliuziją, bet aš sakyčiau, kad, na, kaip, kas galbūt labiausiai motyvuoja žmonės šiuo metu ir tai atsispindės rinkimuose yra nemėgimas šitos valdančiosios daugumos. Ir tą tu labai jauti kalbėdamas su paprastais žmonėmis. Tiesiog, na, tai Lietuvoj kokia yra ta skirtis, iš esmės ta politinė, ta klyvič prasme skirtis tarp, na, kairės ir dešinės. Ne kažkokia aiški ideologinė skirtis, tarkime, demokratinis socializmas versus ten koks nors rinkos kapitalizmas ir konservatizmas, ar ne? Bet būtent konservatoriai, na, ir į tą patenka ir 2 liberalų partijos, ir tada regioninė kairė, ir visa kita, ar ne, visi kiti, kurie nenori, kurie kritikuoja konservatorių valdžią. Tai, na, tai
tokiu pagrindu ir bus sudaroma. Ir mes girdime, na, ir Gabrieliaus Landsbergio pasisakymus, na, aišku, kad jie nori būti valdžioje, taip sakant, ir sako, tai kas čia, va, čia Gintautas Mažeikis paminėjo Kalviną ir Liuterį, tai konservatoriai, mūsų konservatoriai, jie žino, kokia yra, koks yra tautos balsas, ar ne? Mes žinome tautos balsą ir jos provakarietišką, taip sakant, orientaciją ir neduok Dieve, iškris kas nors. Tai žmonės tai mobilizuoja. Ne, tas toksai vieno naratyvo kalbėjimas, provakarietiška orientacija ir tokia primityvi. Tu tą konservatorišką ideologiją absoliučiai visur matai. Ir žmonės tą jaučia ir juos mobilizuoja. Ir žmonės balsuos prieš tai. Ir tada klausimas yra, na, taip, socdemai pasims savo rinkėjus. Klausimas, kiek jie pasims. Ir mes šiek tiek užsiminėm, kad, na, tai kokia jų ta pozicija yra. Jie tik tais dabar iš esmės pasakė, kad, na, Blinkevičiūtė formuos, bus pasiruošusi formuoti vyriausybę ir bus vyriausybės galva. Bet vėlgi mes matome, na, tą tokį išskidimą ir socdemų pataikavimą tai tokiai neartikuliuotai regioniniai kairiai kabutėse, kuri yra ir ksenofobiška, ir galbūt ir šiek tiek antisemitiška gali būti, anti-LGBT ir taip toliau. Na, ir Gintautas Paluckas, progresyvus turėtų būti, ne, socdemas sako, na, va, tai LGBT klausimas jau nėra svarbus. Neerzinkim visuomenės, nes jie žino, kad turės sudaryti, na, koaliciją su žemaitaičiais ir kitais, ne, su valstiečiais, ir tas klausimas, tai, jisai vėlgi bus pakybės. Bet jeigu sakot apie tai, kad nemobilizuoja labiausiai būtent tas nusistatymas prieš konservatorius, na, tai, ką padarė ši valdančioji dauguma, tarkim, taip sakykim, tai galbūt žmonės, jeigu jie būtų veiksnus ir jie jaustųsi veiksnus, jie neliktų savo burbuluose, kur tiesiog, na, didžiulė kritika konservatoriams ar ten liberalams ar Laisvės partijai, bet darytų kažką daugiau. Ar mes tiesiog esam susitaikę su tuo naratyvu, ką kažkada ir premjerė pasakė, na, kad palaukim 4 metus, tuomet išsirinksim kitus ir čia viskas išsispręs. Na taip, tai jeigu būtų tos labiau artikuliuotos kairiųjų balsų ir politinių partijų, kurios judėtų į tuos socialinius judėjimus, tai tada būtų tas, na, toks išsiskyrimas labiau artikuliuotas. Bet to kol kas nėra, ir aš sutinku su Gintautu, kad ta prasme, kad ta košė tokia, jinai tęsis. Ta koskyra tarp mes už tą establishmentinę dešinę, provakarietišką dešinę, kad ir kas tai bebūtų, ir tos trys partijos, ar ne, ir tada visi kiti socdemai lygtais diriguoja tam, bet ta kitos tos partijos, na, labai jau neskanios, ar ne. Dar kelis klausytojų klausimus atliekim. Klausytojas rašo, kai politikai pasiduoda verslo įtakai ir būna verčiami priimti šališkus sprendimus, tai ir ieško būdų, kaip išsisukti nuo visuomenės kontrolės ir vengia nepatogiomis tapusių temų. Jūs, ponia Mažeiki, matytumėt, kad tai būtent yra problema ir galbūt iš tiesų žmonės dėl to ar neveiksnus jaučiasi, kad štai verslo įtakos per daug pastebi? Reikia įsivaizduoti, kad Lietuvoje nereikia, žinoma, paversti, demonizuoti Lietuvos verslo. Lietuvos verslas labai įvairus ir daugybė Lietuvos gyventojų nuo, tarkime, 16 metų iki 100 metų dalyvauja versluose. Tai dabar pasakyti, kad kas vienas dirba įmonėje ir dar turi du verslus, vadinasi, jis yra ir samdomas darbuotojas ir kartu gali būti ir samdytojas. Mes turime labai tokį įvairų dalyką ir ilgą laiką mes patys pasisakinėjame Lietuvoje, kad norime sukurti verslę visuomenę. Nenoriu spręsti, kiek tai pavyko, bet šitas dalykas egzistuoja ir dabar šaukti, kad viskas, kas yra bloga, todėl, kad žmonės yra verslus, tai reiškia užimti tokią ultra kritinę poziciją ir nesuprasti, kaip atrodo dabartinė aktyvi Lietuvos visuomenė ir kas su jie dedasi.
Kitas dalykas, jeigu mes tą verslą pradėsime klasifikuoti ir pamatysime, yra mažasis verslas, yra įvairios kooperacijos, yra korporacijos ir tos didžiosios korporacijos nebijotinai nori pranašumų ir privilegijų. Taigi reikia kalbėti ne apie visą verslą, kad verslas papirkinėja. Aišku, kad kiekvienas iš mūsų nori daryti įtaką politikai ir tas mažasis verslininkas, turguje stovintis netgi ar prie kompiuterio dirbantis, taip pat norėtų, kad pasaulis keistųsi pagal jį ir jis turi tam teisę. Ir dar daugiau konstitucija jį pareigoja šitaip kovoti už savo teisės. Kitas dalykas, kai, sakykime, didžiosios korporacijos bando save susijęti su politinėmis partijomis, kas irgi yra visai suprantama ir pasaulyje bando dėl to priimti įvairius įstatymus, kaip lobistinė veikla užsiimti arba kaip išreikšti šitos korporatyvius pageidavimus. Jie yra reikšmingi ir Lietuvai, Lietuvos geležinkeliai, pavyzdžiui, čia yra labai reikšminga problema. Visada ir tokių įmonių turime daug, arba Mažeikių nafta, čia irgi labai reikšminga problema, niekur nuo to mes nesidėsime. Tuos klausimus valstybė privalo spręsti, kartu spręsti, todėl iškyla tik tai legalumo klausimus. Tai vadinasi, kiek tai yra legalu. Ir jau čia mes grįžtame į mūsų pokalbio pradžią, kad dauguma Lietuvos gyventojų nepasitikė štai šituo legalumu. O nes jie nepasitikė, nes nuo jų tas visuomeninė diskusija, visuomeninė kontrolė yra atitolinta ir labai stipriai sugriežtinta yra, susvetiminta ir sugriežtinta kontrolė. Kitaip tariant, jie patys nemato šitoje vietoje laisvių, bet mato labai didelę kontrolę, ta kontrolė pradeda nepasitikėti, nežino, kas iš tikrųjų dedasi, iš čia paplinta visokie gandai, kad juos papirkinėja, po to vienas kitas atvejis, kuris pasirodo, kad iš tikrųjų yra korupcija, iš tikrųjų yra viena kita korporacija, kuri bando papirkti politikus, o yra regimos ir neregimos dar papirkimo formos. Vienas dalykas pinigus dovanoti, kitas dalykas organizuoti šventinius pobūvius. Tai čia yra, vadinasi, bet mes tuo nieko neišsiskiriame pasaulyje ir šitos abejonės, štai klausytojo, kuris klausė, negali pakeisti to, ką mes dabar jau su Andriu beveik ir sutarėme šitos košės arba šito marmalo, todėl kad šitos abejonės, kurias gyventojas išsako, bet pats nesugeba arba jis panašus jį nedaro pastangų, kad sukurtų kokie nors stiprų politinį judėjimą ir ką nors pakeistų, tai tik tai sukuria efektą, kad ta košė tęsis toliau. Ta košė tęsis toliau, todėl kad nesimato veiksnio, dėl kurio, sakykime, partijų įvairovė, protestų balsai turėtų nunykti. Beveik 100% galima spėti remiantis 35 metų patirtimi, kad kitais rinkimais vėl atsiras nauja protesto partija, kuri vėl viską pabandys nuversti ir mes tai jau matėme daug kartų, jau net nuobodu darosi. Karolis, ar mes suprantam prezidento galę? Na, turbūt čia apie visus politikus galim kalbėti, ar mes suprantam, ką, už ką premjerė atsakinga, už ką Seimo nariai, už ką prezidentas. Nes kartais susidaro toks įspūdis iš tiesų per prezidento rinkimus, bent jau žiūrint į jaunimą, kuris apolitiškas, kad prezidentas čia ims viską ir išspręs, bet taip turbūt nėra. Tai čia gal grįžtam prie to, ką jūs ir minėjote, apolitiškumas yra didelis. Na, tai taip, na, jeigu perskaiti konstituciją, tada supranti, kokios to prezidento galios klausimas, kiek daug žmonių skaito ar yra perskaitę konstituciją, bet taip, na, dalis, kurie nesidomi iš tikrųjų tikriausiai nežino atsakymų į šitą klausimą, bet aš norėčiau trumpai grįžti prieš tai buvusio klausimo apie na, didžiojo verslo ir aš sutinku su kolega, kad taip, verslas nelygų verslui, bet čia tikriausiai klausimas buvo apie didžiojo verslo įtaką na, politikui ir aš, na, akivaizdu, kad kaip interesų grupė didysis verslas, jis turi per daug visose visuomenėse ir ne tik Lietuvoje per daug įtakos ir tas jų interesas per daug yra atspindėtas.
vien dėl to, kad jie turi daugiau resursų ir greičiau prieina, taip sakant, prie valdžios institucijų ir panašiai, arba prie valdžios politikų. Bet jeigu mes, na, tai toks vienas, kad ir pavyzdys, tas Baltcap, taip sakant, lošimo problema, akivaizdžiai byloja, kad, na, per daug atiduodama milžinišką įtaką, na, privačioms kompanijoms, kurios valdo privatų turtą ir panašiai. Tai aš sakyčiau, kad tai yra didelė problema, o grįžtant prie na, tos košės, tai taip, kol kas nesimato, kad kažkaip labai keisis visą tai. Dar turim vieną minutę laiko, ponia Mažeikė. Turim stiprinti viešinimo principus, pradėti nuo švietimo ministerijos audito, kai kurios partijos kalba apie tai, kad ir sveikatos reformų auditą iš karto reikia padaryti, kai tik Seimo rinkimus laimėsim, kai kas kalba apie krašto apsaugą. Ar viešinimas išspręstų tą problemą, kad bent jau nuo verslo įtakos kažkiek žmonės to naratyvo atsiribotų? Jis išspręstų, nes žmonės tikisi, kad ten atras demonus ir vaiduoklius švietimo ministerijoje ir kai atliks auditą, pasirodys, kad demonų ir vaiduoklių nėra. O kad yra vietinės biurokratinės, sakykime, kvailystės ar protingi sprendimai, tai jie šito dalyko nepastebės, nes jie ne demonai ir, žodžiu, tenais nelaksto. Tai aš manau, kad tas auditas, kurį vėl bandys padaryti koks nors naujas ministras ir jo viceministrai, kurioje nors ministerija, iš esmės nieko nepakeis, nes jie turi ateiti pirmiausia su savo idėja, ką jie nori padaryti, o ne tuo, kad patikrins ir suras demonus. Su dviem profesoriais šiandien diskutavom, ačiū abiems, kad dalyvavot, Gintautas Mažeikis ir Andrius Bielskis buvo kartu su mumis. Šią laidą vedžiu aš, Jonė Salygaitė, ir jums klausytojai sakau iki kitų kartų. Atspari visuomenė. Laidą Atspari visuomenė remia Medijų rėmimo fondas.